Seimo pirmininkas Arūnas Valinskas, negailėdamas jėgų, dirba Lietuvai ir jos žmonėms. Ir todėl į darbotvarkę įtraukė apsilankymą garsiausiose sartų žirgų lenktynėse. Nors, ką čia pritemsi ir primalsi, joks ten darbo vizitas, greičiau smagios pramogos ir tiek. Bet kai galva ant pečių, gali greit numegzti tiesioginį ryšį tarp valstybės reikalų ir arklio. Žirgas tai yra matyt simbolis tų jaunatviškų svajonių, kurios kadaise pažiūro juodberiais žirgais ir kai kurios dar tikiuosi, kad išsipildys. Neveltui mūsų valstybės herbe yra ne liūtas, ne erelis, populiariausi gyvūnai herbose, o žirgas. Tai daug ką pasako. Ir aš manau, kad tas lekiantis žirgas yra savotiškas vilties simbolis. Simbolis vilties, kad mes visą tai užmiršim, kas yra dabar ir kaip tie žirgai lėksim į priekį, galvodami tik apie pergalę. Lėksim, tik įdomu, avižomis ar bizūnų skatinami. O apie pergalės dar ankstoka kalbėti. Juk Seimo pirmininko kėdė tikrai negalutinė stotelė, o šiaip apšilimui. Juk visi puikiai girdėjo visiems viešo paslaptis, kad ponas Arūnas į prezidento kėdę taiko. Kadangi vienas iš ankstesnių Lietuvos prezidentų sartuose visada buvo savas, taigi ir ponui Valinskui žirgą pavadėlioti parūpo. Logiška, jei jau žirgą valdyti sugebėsi, tai valstybė nusišvilpaudamas. Noras ir sugebėjimas šiuo atveju yra skirtingose lygiuose, tai tokiems važiavimams iš tiesų reikia ruoštis. Ir aš šiek tiek pavydžiu ponui Brazauskui, kai jisai važiavo, bet mes tuo metu dalyvavom šventėje, aš buvau renginio vedėjas, o jis tuo metu buvo svečias ir važiavo. Bet man šitam hipodrome yra tekę važiuoti, nes vienais metais, jeigu pamenat, buvo iš dviejų dalių programa, pirmiausia važiavo žirgai, o po to dalyvavo automobiliai. Tai man teko dalyvauti vienoje komandoje ir, na, buvom prieš paskutiniai. Dar kartą mažumėlę patikslinsime. Automobilį vairuoti tai ne žirga, o žirga tai ne valstybė. Pasitempti, tiesiog pasimokyti derėtų. Nors žmona, kad ir šiandien laisvai išleistų jūsų trasą, ta prasme lenktynių trasą. Ar rinkimų? Na, kol kas lenktynių. Baisiausia, kad jis manęs net neklaustų, žinok. Bet aš norėčiau jį pasižiūrėti šitam amplo. Man patys žaviausi vyrai yra tie su dideliais randais. Ant veido, pavyzdžiui. Na. Aš manau, kad greitai žirgas bėgtų be jo, jau kaip čia valakstė tas vienas. Bet nesvarbu visai. Svarbu pradžia ir geri norai. Gal padarom brangioje paprastą dalyką. Aš būsiu žirgas, tu vadėliosi. Pažiūrėsim. Kuris iškris greičiau. Gali būti. Smagiai čia Seimo pirmininkas susuko, lyg apie atsiprašant seksą kalbėtų. Bet žmogus suaugęs, jei supranta, ką kalba, gali sau blevizgoti nesvarbu, kad aukštą valstybės postą užima. Tik vadau, tai netrodo, kad jis jo vertas. Važnyčiotojas iš jo nanot liaudės nekoks, oi nekoks. Nors ir mėgina Algirdą Mykolą pakeisti. Visom prasmėm. Jūs nušvilpėt garsiausio šitų lenktynių žiūrovo titulą, pono Brazausko. Ne, nušvilpiau. Aš buvau tikrai įsitikinęs, kad ponas Brazauskas, prezidentas, šiandieną čia bus. Ir mes ruošimės dalyvauti nepriklausomai nuo to, ar ponas Brazauskas čia dalyvaus, ar negaila, kad jo nėra. Manau, kad tai šventė vis tiek duoda tokį, sakysim, dėmesį. Geras jis vadėliotojas Seimo, ar ne? Arklio vadėliotojas, gal ir geras. O Seima? Nežinau. Ko jūs vardu? Jėzus. Marija. Kaip ten blogas Valinskas. Čia nuoširdžiai sako? Ne, nu aš neturiu nuomonės. Nu gal geras Valinskas? Man atrodo, kad jam nereikėjo, pavyzdžiui, eiti čia. Dėl to jo visi nemėgsta, nes jis yra iš šou visokių ten tokių, kuriuos darydavo. Ir aš nemanau, kad jam reikėjo eiti į valdžią, nes dabar jo daug kas nemėgsta. Aš jį žinu, ar jis geras ar negeras, laikas parodys, bet taip tokios antipatijos aš jam didelis nejaučiu. Nu, žodžiu, laikas parodys, taip bus. Aišku, kad suksis tas Valinskas, juk ir Seime prasisuko ir štai net žirgų šventėje. Žmona Inga į šiltą automobilį pasodino, o pats šildėsi palapinėje. Kuo ir kaip? Ką mes žinom, žurnalistams jie įeiti buvo griežtai uždrausta taip pat, kaip kažkada į Seimo restoraną. Matyt, Valinskas ir sertuose Valinskas. Ta prasme, turi ką slėpti.